Hey boys, pagaliau įkeliu video iš tikrųjų apie tokią vieną ganėtinai dažną klausimą užduodamą streametu, tai setup, mano setup. Tai va, šiame video pamatysit grinai mano visą šitą gaming streaming roomą, taip pat setup ir viską, ką aš matau iš savo akių. Tai va, enjoy. See ya. Vaizdelis, kai įeina į kambariuką. O taip. Radiatorius. Ir va tenais kompiuterį greta sėdi. Ai, beje, pačioj pradžioj, kai pradėjau streaminti, tai mano kompiuteris ir stalas visą kitą būdavo čia. Denio kompas visos turėdavo toj vietoj, nuo durų iki kažkur čia, o mano būdavo visiškai šalia. Tai kaip visalos visiems iš tikrųjų aiškindavau, kad man iš vieno šono yra Vita, tiksliau, už šitų durų yra Vitos kambarys ir jis visalos čia juokia, švengia ir taip toliau. O iš kito šono sakydavau Denis, tai už tų durų yra Denio, Denio kambarys, ar nesitupas, tai iš ten žodžiu visos kažkas rėkauja, hey girl, tai iš ten visos kažkas rėkauja ir iš ten, Vita. O sėdžiu čia per vidurį, jo, ir čia kamerytė, tai jūs matot tokį vaizdą. Per streamą net dėta kėdė nauja. Bandom laikyti šitą taip ir tada šitą pabandom laikyti taip ir aš nesuprantu, ką aš darau. Mercedes-Benz klasės kėdė, very cool, natural maja koža, very very good, 6-9 euro iš Ermitažo. Ne, šiaip rimtai žiūri kampi ir man žiūri patinka ta kėdė dėl šitų dalykėlių, kad galima ankstytis. Gerai, next thing, tai mano PC, very beautiful, computer, turi porą stikerių. Čia atsarganėti atgėdose daro, visat reikia palaikyti gerą cukrus kiekį, ne? Jo, ir gal einam prie setupą, finally. Sėdam ant savo kėdės ir rodom, ką turim. Taigi, du monikai, visiškai paprasti monitoriai. Per šitą ekraną visą laiką žaidžiu. O čia žiūriu jūsų chatą, OBS'ą žiūriu, chatą, jo, žodžiu, pusė ekrano būna OBS'as, mano grinai, atmatyčiau, ką jūs matot, o kita pusė tik chatas. Ir čia būna visas gaming ir bla bla bla. New camera, very beautiful, very good, very nice. Jo, žiūri, iš tikrųjų, aš happy su šitų trikinukų. Jo, tai jinai visą laiką tenai stovi ir jūsų laukia. Ir ką dar turime savo? Turime mano ausinės Razer Kraken Neon be mikrofono. Jos kainavo, žinokit, visos klausė kainos, tai jos kainavo pirktas iš kilobaitų per belę kokią akciją. Ten, nežinau, didžiulio, tai tuo metu gal kiam ar 5 eurų kainavo. Žodžiu, šiaip žiūri geros ausinės, tikrai kokybė, nežinau, kiek esu kol kas ausinių pabandžius, man jos labiausiai patiko. O, aš nežinau kaip jūs, bet aš visą laiką turiu turėti laidą, kad būtų galima krauti telefoną. Tai jau privalo. Nu, visų žinoma, visų matyta mylima, arba ne, klaviatūra. Ir jo, ir mygtuko neturi. Čia irgi visiems žinomas dalykėlis. Next thing. Mastovas. Irgi numesiu iš tikrųjų iš kur pirkau. Pasistengsiu viską, ką turiu čia, visą savo šitą gerą. Apart kompiuterio numesti į papą, čia visą tą description barą ir taip toliau, tai numesiu, kur šitą pirkau dalyką, kur pop filterį, kur mikrofoną, iš tikrųjų, Samsung Meteor Mic. Ir patraukim dabar kol kas. Ir pelė, A4 Tech Bloody V7. Matosi, gal nežinau, padėvėjimų kažkokių žymių. Šiaip jau ilgą laikint su manim. Jo, bet labai myliu šitą pelę ir jos turbūt kol kas nieko dar nekeišiau. Nežinau, nebandžiau, kitų pelių nieko nežinau, tai šitą žiūri myliu, respektas jai. Ir kilimėlis irgi tas pats, Bloody serijos. Dar kartelį, kaip viskas atrodo. Čia į ką grindis čirška. Jo. Taip pat prie gėlyčių fondų, kad jis taip yra gėlytas. Hello. Jo. No.